Sveiki visi, su jumis Isiakas iš Rostymo ir grįžtam prie mūsų regraut epizodo. Taigi, atsimenat, kas senam epizode buvo praeitam. Košmarai man sapnuojas. Taigi, ką aš padariau? Kol kas biškį už kadrą darbau, kai ką padarius išbandyt, įdėjau tos water bees, kur radom. Tai įdėjau į vandenį, biškį reikėjo užtrukti, nes aš buvau ir čia bandyti tvenkinį mini padaręs, bet supratau, kad biomas, pagal vandenį pamačiau, kad biomas netinka, supratau, kad reikia pakeisti ir galvojau, gal čia tiks ir akurat, tiko, o, not bright enough. Gerai, naktį reiškas, kaip suprantu, neveikiam, reiškas, galima eit pamiegot. Noriu iš tikro pabandyti dėl to, kad įdėjau Water Queen ir tą paprastą kareivėlį bitę paprastą. Ta prasme, patoj pradėsiu. Ir įdėjau vieną šitą va, Modest Drone. Tai man įdomu, kas gausis, reikia įmesti vieną. Yeah. O jei įmesiu Queen'ą, nes man Queen'ą dabar nereikia. Gerai, tegu būna. Vaikšto, jisai vaikščio. Geras. Tai, gerai, darom dabar. Pagaliau iš nederio šiem taip galim padaryti Earth Seed pradėti daryti. Mums reikės Rune of Earth. Va, ne. Mums reikia Fire, tai yra. Kad klei padaryti, reikia atsiminti. Taip, kad klei, Earth ir Water. A, tai man. Kam fire man reikia? O mes fire seed norėjom padaryti tiksliai. Galim kol kas earth padaryti, kad galėtume clay daryti. Taip, ko mums reikia block of coal, mushroom. Mes taip ir neužauginam šitą. Potato ir nether wart. Potato ir nether wart. Potato ir nether wart. Excellent! Mes gi galim taip ir padaryti, mes gi turim nether wart, kur šis pasai ranką dėkau. Rai, mes galim sukryžminti lengvai, kad gaut mushroomus. Excellent! Taip, o, bet to, kokio jums reikia, ko jums ten reikia, pala. Mushrooms. Žemės mycelium, mes šito žemės neturim. O kad ją padaryt, mums reikia grybo. Mes turim grybo nors kokią. Velnes, mes neturim grybo. Tai kaip mes padarysime, mums reikia tos būtent žemės. Ar čia galim viską išimtą būnė. Sėkla. Čia dar sėkla. Taip, nu gerai. Paimam šitą, padedam šitą. Ok, pagal logiką, auks, yes. Tada mushroom. Gerai, mums reikia potato. Potato man atrodo nesvarbu. Bet mes dirto paprastai neturim. Liktais. Ach, tu vėl, nes man reikia dirto paprastą surasti. Taip. Čia užteks. I'm great pakalt. Ja, nedaug reikia mums iš tikro. Aišku, reikės man normalų kastuvą pasidaryti. Greičiau ir tada parink normaliai dirto. Nes vėl man reikia dirto. Aš tikrai nemažai resursų reikia tokių šieminių, ypač dirto. Ach, tu velnės, neįsibėgėjau normaliai. Kartais mane užknius. Reikėtų, jiems reikėtų padaryti, kad ne double clickint reikėtų, kad bėgtų, tiesiog kad shiftą paspaust. Nes dabar iš tikrųjų labai nepatogu, nes nebūtinai paspaudžia tie dumim klavišai kartais. Čia water auga, gerai. Taip. Čia. Aišku, aš nežinau, ar grybai tie auks ir kaip jos padaryt, bet... Taip, tu tar... Ai, mes turim sporas. Bet mes tik neturim to.
Silium, tai mums net nereikia stengtis. Nu, tebūnie, padarysiu taip, kad šitie auktų nedervartai. Tuo tarpu. Nes man atrodo, man jų daugiau reikės ateičiai. Kol kas jūs padedam čia. Tai, man reikia sužinoti, kaip... Ai, gavau quest booko, gal nepaėmiau iš ten, iš pragarą. Ai, mes be to questą padarėm, taigi, tiksliai. Mes buvom pragare. Soul Sander. Nether Copper Ore reikės parinkt. Taip. Paliekam viską, kas... Kiaušies donas. Crucible of Fire, šitą darysim. Taip, man reikia pašėti dabar. What special sauce? Man, kaip gauti infestation spore? Infest. Stacionė sporeonė. Supratau. Tai mes jau galim pasidaryti, nes mes nederybuvom. Ten prie pat įėjimo mačiau šitie žali grybai. Tai jei mes paimsim tuos žalius grybus ir įmesim į šitą mana pūlą, mes gausim tai, ko mums reikia. Bandom. O, tikiuosi, pagaliau baigsim mes ir gausim tą grybo, nes reikėjo greičiau užbaigti tą questo liniją. Va. Šitie turi tikt. Parenkam čia porą ir greičiau nežinomės iš jų, nes šitie nepatinka visai. Po to praeito karto, kai mes čia buvo, man šitie pykina tiesiog. Tiesiog pilvas skaudano šitas vietas. Košmarai sapnuojas. Okei. Svarbiausia, kad viskas gerai. Kol gerai, kol kas. Viskas gerai, kol gerai. Taip. Yay! Yay! O, ką, netgi visus suvečiau, jie tik iš laimės. Taip, turim. Reiškia, turim. Labai gerai. Galim tada... Kiek mes dirtų turim? 6. Gerai, paimt kokį mažą plotelį mums reikia. Tebūnie... Prie nederio, iš tikrųjų, prie nederio tiks. Čia man iš tikrųjų patinka toks chaotiškas įėjimas, kuris vos matosi. Dėl to aš čia ką padarysiu. Čia ir padarysiu, kad būtų toks... negražus iš šito biomo padarytas... Ai, okei, dėja išteka. Excellent. Mes dabar galim grybus auginti. Man reikia pasimti vieną bloką. Au. Tampa paprastu dirbtu. Fudge. Gerai, reiškia, mes darysim taip. Ten šviesu, man reikia tamsios vietos, kad gryba auktų. O tamsi vieta būtų kur nors... Nesinori kažkur namie daryti. Nepatinka man šitie vieta. Wow! Okay. Ai, man dirto reikia. Reikia kažkur paieško dirto. Jaučiu, čia bus kažkur dirtas. Ja, akurat. Tebūnie. Čia ir gerai bus. Ei, aš batoną paprašiau. Taip. Tada mums reikės čia patamsinti, aišku. Nes čia ne... Wow, aš pagalvoju, kad ta mumija iš vis... Ko čia šviečia? Nežinau. Bet nesvarbu. Nebent čia kažkas viršui. Ne, kas čia šviečia tada? Nesupratau. Nu, tegu šviečia man ten. Rai. Iš čia gali priešai tai tą pačią. Man reikėtų čia durgis pastatyti.
Taip, durys, man reikia vudo, pastatyti durys. Vau, wow, mes turim durys. Va, excellent. Tegu jos ten stovi. Tuo tarpu paimam dar mushroom seedą. Plant is fertile and can't grow. Ja, excellent. Reiškia, grybai auks, nes ten fertilizuota pakankamai. Ir tamsu, ko grybams reikia, tamsos. O, geras, mes gavom ir šitų. Tai gerai, šituos tada padedam kukas čia, šituos irgi čia sumetam. Šituos jau dar pasidinsiu, nes čia raudoni. Kodėlgi ne, skirtingus turėsim, bus geriau. Tai tegu gerai, auga tegu. Jo, pagaliau padarėm tą questą. Viskas? Nu, kad ne. Gal man dar šitą reikia, nes atsidarys du questai čia, kai užmušim endermeną. Taip pa, kill total of one. Tai man reikia tiesiog vieną endermeną, o tie mažiukai endermeną neskaito, nes aš nemačiau nei vieną didelio dar. Mažiukai endermenai, kurgi tu, ateini čia, gaidė. Op, dinga, op. Op, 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 op. Ar tinka? Aišku, netinka. Fač. Ok. Wow, kaip tu čia atsidūrėjai? Kas tu toks? Nesupratau. Aš girdžiu, kad kažkas liktais dviestas, sakau, bet mes jau užmušėm, tai negali būti antras, jis toks ba. Nu, nesvarbu, gerai, kad išgyvenam. Nors aš turėjau šitą šiaip golden kardą. Ai, ne, golden kardas mėslas, vien tik dėl to, kad jisai negam jo naudot. Jis iš kart suluš kaip jo naudos, jo, tai nėra tol, kad taip ir taip. Reikėtų pamėgot man, naktis ar tie. Taip, ir dabar mes galim pradėti rinkti earth seedams. Visko, ko reikia. Taip. Reikia, iškart pažiūrėti, earth seed. Visų pirma, mums reikės stone'o. Kepto skanaus stone'o. Tai mes turim turėti tikrai vieną stone'ą. Tada koalos bloką. Koalos bloką galim lengvai padaryti. Ir mes turėsim tikrai labai daug koalos. Tai man reikia šitos padėti inventorių, reikia man. Taip, kaip ten padaryti liktais, taip. Ok, wow, iškart ne blokais jokiais, iškart šitais, labai gerai. Tai mes galim iškart į bloką padaryti. Kam aš nubėgau šitą, nesupratau. Gerai, nesvarbu, galim šitai mest. Vieną turim. Tada, čia, crackle'ą pakeisiu, crackle'ą. Kažkas komentaruose parašė, kad aš sakiau crackle ir dabar man tas žodis įstrigo charcoal'ą. Įdėsiu į čestą geriau charcoal'as paskutinius likusiuosius. O čia gam net vartus padėt. Ką dar? Bičių bombos reikia padėt. Aš nežinau, ką su jais daryt dar be to. Kaip ir nieko įspūdingo su jais nepadarys. Jis centrifugą galima įdėti. Honey dropą galima gauti, beewax. O iš jų galima daryti vis tiek kai ką. Irgi neįspūdingai daug ko, bet. Nu, nesvarbu. O ką iš tų dropų galima daryti? Depleted honey crystal. Neblogą maistą gal pasidaryti. Bet irgi nieko neįspūdingo. Svarbiausia, centrifugos jau reikės vėliau. Nu, centrifugos reikės, kad trečiau su bitėms susijusiais dalykais. Ok, čia jau beveik išsideplytina. Gausim gal kažką unikalaus, gal kietą. Čia kaip sekas irgi normaliai. Taip, kas toliau? Mes įdėjom jau po šituos. Mums reikia mana crystal. Taip, mana crystal. Man atrodo, aš padėjau kažkur visus tuos maną, bet dabar kur tik tai kyla klausimas. Ai va, abudu čia. Ok,
šitas ir šitas yra. Šitą turiu, liko tik tai chrumo palaukti. Taip, ar galima mes pagreitinti procesą chrumo, šrumo, mašrumo? Mašrumo, užaukinti, aš jį chrumo vadinu dažnai. Nepagalvokit, kad aš čia klaidingai vadinu. O, galima, okei. Okay. Tik buvo patikrinimas, bet aš nesitikėjau, kad leis, o dabar reikės daugiau bone meal atsinešti. Taip. A, turim. Nu, aš teks pakankamai, mums ten nedaug reikia. Tik reikės dar prasimušti ten zombių. O! Okei. Okay. Excelente. Galim sumesti į šitą čestą. O, čia ir mes taip tombų turim. Būtanų visokį. Būtanų. Ai, tiksliai, irgi prigaminau per būtanų per klaidą. O. Kelio tu sprok, ar nežinau ką padaryk. Šitų man nereikia, tegu pūna ten. Ok, gavom po būdu. Excelente. Banana, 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 banana. Taip, dabar man reikia nukreipti šitą. Gamina. Supuvo. Amas, tai tu sana, nieks ir nebegaminavo energijos. Nebent įdėsiu šituos vėl. Dar turiu daily bloomų šiek tiek galiu įdėt. Dar pasiliksiu. Sumėsim čia. Na, va dabar jau gerai energija kačialina. Taip, questų daugiau jokių nepadaręs esu, čia kaip ir nieko. Mes darom dabar ne fire, earth seedą. Dar net air seedą. Tada galėsim fire, galėsim aplinkinius jaučiu padaryti. Tada koncentruosimės į viduriuką, nes viduriukė sunkesnės. O, turim jau pradžią gerą, padarėm pirmą. Dar padarysim earth. Ir mana lengva jaučiu bus, man atrodo, mana. Ne, rune of mana reikia rašyti, aš vis laiką varšu. Rune of mana, okei. Okay. Jo, kaip ir sakiau, labai, nelabai lengva, mums reikės ender perlų farmintis dažniau. Nu, aišku, mes dabar turim nemažai ender perlų, vien tik dėl to, kad užmušiau dar porą tų. Gerai, pusė net. Gavim iš karto jau įmesti, kodėlgi ne. Papa. Taip, kaip ten mano povandeninis bičių vilys? Damn comb. Taip, žiūrim, ką su juo galim padaryti. Gaut honey. Water propolis. Yay, jisai daro vandenį. Yay, cool. Kai awesome. Man iš tikro reikės pradėti galvoti, kokius biomus dar bitės mėgsta, nes tai irgi daug ką priklauso. Iš tikro sužinau tik dabar, kad juos galima maišyti. Aš žaisdamas biškį sužinau, galima sakyti, daugiau nei aš tikėjausi. Tas man ir visai patinka. Bet, vat, ko aš bijau, kad kai ateis ten sunkiosios technologijos su laidais, kada ten jau reikės automizuoti viską, vat ten jau man bus labai sunku, aš ten lietai darysiu ir aš galvoju, ar man reikės sustabdyti kaip ir sezonais daryti, ar jūsų pagalba pratesti toliau video. Nes aš žinau, kad vienas man sunkiai ten. Earth seed. Nebent su jumis aš ten susitvarkyčiau, gal, jei daug kas padėtų ir tai sakau, gal. Taip, vieno šito man reikės, duris gan palikti, tada man reikės, žinau, kad čia lygtais turiu turėti, gal. Nematau. Vis dėlto ne čia, reiškas, aš gali būti sunaudojau visus. Jei tai tiesa, tai tada labai bloga tiesa. Čia nėra. Čia irgi nematau. Ko aš ieškau, tai čia yra šituva. Pasture seed. Ta prasme, aš galiu jų gauti, čia ne problema, bet aš galvoju, gal turėsiu, bet niekur nerandu. Hmm.
Taip, nu gerai, tuo tarpu galim paimti, kiek man ten reikia jų, 3 lygtais, 3 šitų, 1, 2, 3. Atstatom šitą. Taip, tada galima atsidėti, man tiesiog reikės tų pasture seed paieškoti. Taip, padedam 1, 2, 3. Ir 1. Nu, tegu energijos kaupės, nors blemba, aš švaistau energijas. Tegu eina į šitą pūlą, nes aš labai energijos švaistau tada. Kur saulė? Gerai. Ant pabaigos, tai mums reikės greit bandyti surasti ir atmegoti. Nes aš dabar pastebėjau, kad ką aš darydavau blogai dėl to, kad nemegodavau. Gerai, kad man pasiūlėt megoti iš tikrųjų lovą pasidaryti. Aš pragalvau, ai, kam man ta lova vis tiek naktis praeina, aš naktį ir taip mėgstu šiaip žaidimuose, man naktis patinka, bet... Vien tik dėl to, kad vis tiek pūna augalai. Ir tada daug, kad kažkas siūlė komentaruose, čia jau seniai iš tikrųjų siūlė, aš tik dabar atsiminiau, kad jie nesupūna, kai būna šalia vanduo. Vat man atrodo, aš tikiuosi, gali būt, kad jis teisus, bet man atrodo, kad bus tas pats kaip ir su tais, kurie, vat augalai, kurie išdžiuvo. Tie vandens lelijos, pasyvios lelijos kažkada išnyksta, man atrodo, čia padarė dabar. Man atrodo, kituose matpekuose jie lieka, ir net jei vandens uždedi ir panašiai, bet šitą matpekį, man atrodo, jie išnyktų, netgi aš padėčiau vandens. Gal reikėtų man pamatyti, padėti ir patestuoti, bet... Jo, aš... Gal reikės taip ir padaryti. Dar man reikia vieno štad. Nereikia man to bonmylą. Dar vienas bonmylas. Nope. Okay. Kur visą žolę čia taip praplikė? Arba man atrodo jos netauko, kai aš jau praeinu vieną kartą. O aš jau tikrai nemažai praėjo. Jei netauko, kai jai tu praėjai, tai... O jau esu čia. Žalias pievas bus baltas. Jėvas. Ne. Nope. Ach, tu velnės, jau pagalvojau. Man labai būtinai reikia rasti prieš einant iš čia. Nes nenoriu kažkaip grįžt. Vien tik dėl šitų vėliau vėl. Keistu, kad aš daugiau jį neturėjau. Man labai įdomu, kur aš galėjau juos padėti. Nes aš tikrai žinau, kad kai ieškojau šitų fertilizerių ir klėjaus. Nes aš buvau, atsimenu, vietoj fertilizerių vietoj gaminus iš dustų tų. Ieškojau jų irgi kartu. Aš buvau pririnkęs labai daug. Man reikėtų bėgiot, bet nustot šokinėt. Aišku, sunkus pripratimas jau. O, matau, lyg tai ten lava šviečia dar. Lavos tai dabar pas mus bus ne problema, nes dar ir pragarą galim patekti, nusileisti lavos. Tikrai daug. Pragare. Kaip nekeista. Ne, ne, kauju. O, pagaliau radau. Nu gerai, dar praeinam, dėl visą piktą gal rasim. Va, matot, endermenų nėra, aš buvau ten, bet to ten fragana gyvena. Okei. Okay. Aš žinau, kad jį yra gera ragana viena, o viena bloga ten buvo. Na, jos pavlinas, brudai. Jau bėgai mane. Polam! Už Narnia vyrai. Aš sakau, labai man keista, kad aš dar... O, dieve. Fuck. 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 Pasina, duris dar buvo atidarytas, reikėt pamėgoti grei. O, reikės valgyti, pasidaryt kažką, nežinau. Vėl bredo. Nes aš daugiau žiūriu, nieko gamintis kito nedarau valgyt. Sau. Jei, ne. Ok.
Taip. Einam valgyti mes daryt. Kažkas ką nors pasidaryt. Oi. Opa. 4 užteks, ne problema. Aš jau galvoju, reikėtų man kažką rimtesnio tokio daug pasidaryti, tokį staką gerą, kad būtų net gražu žiūrėt. Gerai, pažiūrim, kaip bitės laikos. Wow! Ok. Taigi, bet aišku, jokių maišyt nesumaišėm nieko. Gerai, supratau. Nu gerai, įdedam. Šitaip. Ok. Nu, kaip be būtų, jau vis tiek užtruko epizodas. Kaip ir sakiau, norėsiu juos daryti trumpesnius. Čia 26 minutės, kaip pas mane rodo. Dėl to aš užbaigsiu čia epizodą. Su jumis buvo Isiakas iš Vastymo. Ir iki.